Oh, nice. Manau, vakarai išsistream momentas buvo, va dabar apie telefonus. Norit kažkas telefonų content daryt? Lietuvoje nieks nedaro telefonų content. Darykit telefonų content. Man net nerūp, man liūna. Taip pat čia niša yra laisva. Kažkas filmuokit su telefonais dalykus. Bus peržiūrų. Easy. Tipo, bet susiciklinkit. Ar norit kažkas apie kombus daryt, ar norit bulls? Darykit, po velnių. Maladėt, šaunuoliai. Nes kai aš vienas toks jausmas beveik darau, tai man toks jausmas, kad reikia viską daryti. Ir aš po velnių norėčiau, kad žmonės paimtų keletą kategorijų, užpildytų jas, ir aš tą galėčiau gal daryti specifiškai, kas man patinka labiau. Nes jeigu aš galėčiau, aš būčiau čia tik klaviatūrų kanalo, žaidimų klaviatūrų ir ausinių kanalo, aš norėčiau būti tikriausiai mano toks. Nes apie kombus mane užpisa daryti, nes ten labai daug visko sunku. Tada... Ką dar tokį imti? Kitus pavyzdžiui, nu vienžiau, aš jau turiu tik labai mažai savo asmeninių hobių, kurie tikrai jau mane taip asmeniškai tenkino. O visą kitą aš darau tik dėl to, kad nieks daugiau nieko nedaro. Iš šiaip tiesiog debilizmų šneka daugelis ir nesupranta nieko, tai mane erzina. Aš jau net kaip pamačiau, dauguma apie kombus pradėjo gaudytis, aš net rimtai pradėjau nebedarytų dalykų, nes šiaip mano toks ir tikslas yra. Išmokyt žmonės ir tada jau kai matau, kad gana, tai aš jau nebedarau nieko. Anyways, jo. Spekso motyvai streaminant yra labai sudėtingi, žinokit. Lengvai aš jums nepaaiškinsiu, jūs jau nestreaminto, jotubint. O tas dalykas, aš streaminu, tai nu, daugumai dėl gamingo. Čia irgi niuansas toks. Bet jotubint pas mane labai yra mažai vietų, kur aš tikrai būčiau suinteresuotas. Tai va, Banitski rajon toliau čiate jūsų prašo telefono išrinkimo. Tai va, jeigu norit padėti, sakė 65 eurų, 5,8, jokių Huawei'ų, jis nenori jokių kinietiškų. Tai sakau, Samsung'ą šiaip gautų, pasižiūrėk, S10 tai jis netenkina. Sen, S10, S10E, vat gal toks, bent jau man jisai patiko, aš jį beveik nusipirkau S10E. Nedomina tai, sakė, iki 5,8 colių, tai čia gan mažiukas bus, žinok, 5,8, tipo, ne 6 coliai skaitos mažas telefonas. Ne 6 turim, nei ką aš ten sakiau, ne 6 coliai skaitos mažas. Ar mes pasiliekam Hemlocką? Aš visai noriu paimti šitą daiktą. Nes aš tada galiu pasiimti... Kažkur mačiau skaupą didesnį. Ir galimybį biškį pasnaipinti. Dabar gi yra bairis, hebrytė. Dabar atsirado tas ant skauto attachmentas, tipo 2 bullets. Žiauriai jau pyžinok, aš jau neblogų kilų padariau. Jo. Čia jūs lūtinat? Kažkas prie manęs, man atrodo, buvo. Atsargiai. Jo, žiūrėkit mane, virš manęs ant stogo bičias yra. Kaip man ten uždipti klausimą? Be šildų low vienas. Dar vienas low. Reiktų pušinti juos, hebra, jie low. Kaip mano snipe skillai, hebra. Ublėt! Nepataikiau. Au! Nice! O, čia dar vienas kodas, dar vienas kodas. Kur jis, blėt, dingo? Štai blaškausi. Jis kažkur bėga, pidarastas. Eik tu nahu, kaip sureidžinau. Eik tu nahu, aš tu ir reidžkuikinsiu. Jeigu mes jo nepagausim, pip dėjau. Kur jis išdingo? Tiesiai prieš snukį išdygo. Kur va dingo?
Čia kažkur mano su neidu ištaškytas. Ai, pagavot jį? Ai, gerai tada. Ką jūs turit klausimą? Ką reikia pamatuoti, kad fenas tiktų tau kompą? Skersmenį jo? Tipo, skersmuo yra dažniausiai matuojamas, kiek žinau. Tai yra... Skersmuo, tai dažniausiai 120 eina standartas feno. Tada yra... Opa, kokius čia mano attachmentus zaibys davė. Už ką čia taip? Ką jūs čia pinginat, fakeriai? Nieku čia blėt nėra. O žiūrėkit, jeigu rasit double tap ar kaip tas šūdas naujas, papinginkit. Tai va, jo, fenai dažniausiai skersmeniu eina, ar aš kažką maišau. Tipo, nes kartais būna nesai, nes pavyzdžiui, hardai irgi skersmeniu matuojami. Nors kai kurie gal galvojat, kažkoks kitas yra matmo. Šiaip, skersmuo irgi matuojamas. Hard disko, jeigu žinot, būna standieji diskai 3.5, ten ne jų storis ar ilgis, ten jų irgi skersmuo eina. O SSD same, kad irgi matuojamas skersmuo. Ten jis biškiai siauresnis yra 2.5. Sako, kodėl negirdim tavo komandos narių, jie nešneka? Tiesiog jie nešneka, gal dėl to negirdit. Tiesiog, kai yra komandos visa kita, visi pingai tie dalykai. Tai žmonės taip komunikuoja. Apex'e žmonės nešneka, čia yra toks ratukas, gali ką nori viską pasakyti per jį. Ar matei kažką ar panašiai, tai... Yay! Aš pasimsiu šitą atvarkoje. Galima šnekėti, bet kad nereikia. Kodėl man kilų nerodo? Nes aš tikrai turiu kilų. Ir pas mane nėra. To brūkšniuko. Kilų. Ar man nupiso kilus ar kas yra? Bet aš tikrai turėčiau turėti kilų. Nesuprantu. Kas čia buvo? Šis prasileido. Trapai. Bio trapų. Sako, balkonas sargas su jim šnekės, bent jau taip atrodo. Ne, jie mane girdi. Ta informacija eina. Jie mane girdi. Tai tiesiog kolinė informacija ir viskas sesio taip dažnai būna. Sako, žymiai kitoks balsas. Tai taip, nes visi žaidimai labai kitaip apdirba balsą. Ką jūs per streamus girdit, čia yra labai gerai apdirbtas balsas. Ir per CS, kas su manim esat žaidę, žinot, kad mano visai kitoks tas. Žiūrėkit, kokią aš pakabuką turiu. Matot? Tas toks rutuliukas. Aš net nežinau, iš kur aš jį gavau. Galit kažkas pasidomėti, čia vat nauji tokį dalyką atsirado šiame sezone, kad pakabuką gali turėti. Ne. Čia man... Ai, čia gerai. Ant šitas būtų geriau. Čia kažko aš per daug ženkliai turiu. Gal šitų išmetam, granatų pasiemam. Čia kažkas prisirezino, man atrodo. O, kažkas šaudo, hebra. A, jop, tvojų, mat, kur čia jie yra? Kur jūs čia prasileidot? Kas čia buvo? Tas naujas šūdas. Tai kur šaudo tas naujas šūdas? Škrito ant manęs? Ai, supratau, blėt. Yra tie burbulai skraidantys su itemais. Yra užkrito ant žmogaus, taip va. Žiauru, žiauru. Tai va. Ant vaizdo kortos geriau lor žaidimus. Matai, klaustukai in the chat matui. Nežinau, ką jis turėjo menį. Ar ant vaizdo kortas geriau žai žaidimus? Gal ant ramų geriau? I don't know, matai. Metų klausimas. Ar mums reikia judėti, nes aš biškį čia plaškausi. Ar planuoju, kad nors žaisti Welcome to the Game 2, pats žaidimas labai intensyvus ir toks įdomus game'as. Klaidai, nuo širdžiai pasakysiu, kad neplanuoju. Bet gal teks paplanuot? I don't know. Jeigu tikrai nuo širdžiai taip rekomenduoji, gal įsimesiu į sąrašiuką, bet... Kažkaip su gamingu nelabai aš asociuojus pastaruoju metu. Kažkaip nepavyksta nei streamų grafiko plačiai. Bet kažkaip mes čia biškiai gaidiškai. Reikia jau bėgti mum, mes dar čia pisamės.
O, papana girdžiu grįžta. Gan ankstyvai. Bet noriu aš to šildo antro levelio. Su ką aš jį pasimsiu, man bohui. Atrašinėjai Instagram žinutės, priklausu kokias, kaip dažnai pagal nuotaiką, bet dažniausiai jo atrašinėjo, dažniausiai aš daug kur visur atrašinėjo. Tai va, sako, nemanai, kad per anksti? Ar kažkas šis, ką ankstyvai mane nurašė, rimas iki dviejų tikrai Apex'o žaidžiam, dar ilgiau ir dar CS'o gal bus iki trijų. Tai mes tikrai nesijaudinkite, jeigu čia pana girdėjau rimtai grįžta. Ne, Specs'o prioritetai teisingi. Galit paklausti rimtai šauktuvas pana, parašykite ar negrįžo, jeigu nenorit, kad tektų išėjai dabar. Pasičekinkit, ar jinai jau namie. Parašykite ją Instagram'o. Jinai irgi atrašinėjo visai, žinokit, čia pas mus abu. Klausit, ar aš atrašinėjo, bet... Pana atrašinėjo, čia didesnis surprizas. Aš tai realiai nesuprantu jai pointo, kad man ryšį reik su fanais palakyti, gal, bet kodėl jinai dar tokia... Gero būdo. Kažkaip aš nerenku, man reiktų kaip lifeline'u rinktis accelerators. Ir... Dažniau kviesti. Man uždėt ant scout'o 3x'ą. Not sure. Atsargiai gali būti jie snaiperiai, huiperiai, viskas, tai darykitės. Ir jeigu accelerators mato, tai... Papinginkit. Kažkaip visiškai jau nėra. Ai, nes padarė update'ą dabar, jie rečiau bus ultimate accelerator ir retesni yra žymiai. Nes aš pastebėjau, kad jų buvo žymiai per daug anksčiau. Tikrai, jeigu negirdėjot, galvojot, tiesiog season'as prasidėjo, išleidau vieną čempioną, atnaujino mapą, ne. Buvo didelis patch note'ai. Daug dalykų pakeiti, beveik su kiekvienu čempionu. Tikrai, patikėkit, daug naujienų, daug. Pavyzdžiui, Gibraltarą pabufino, ten panerfino kažką ir panašiai, tai tikrai nebuvo apsiribota tuom. Šio žaidimo kuriai gan aktyvus. Va, burbuliukus šitus pridėjo, iki šiol nežinau, už ką jos gauni, bet galima užsikabinti. Mida, body shield here. Level 3. Nežinau, ar man imti tą. Man šiaip ir šitas neblogas yra. Šiaip scoutas geras yra, dabar ir iš arti. Nelabiau, net kaip ne snaiperis, bet kai užsidedi ypač tą attachmentą. Po dvi kulkas vienu metu, tai gali iš arti geriau net šaudyti, tiesą pasakius. Girdu kažkas ar tai buvo. Kaip mes čia nieko nematom, aš nesuprantu. Čia gal už kalno jie visi ten? Kame čia bairis? Apsidairom biškį, nes man jau net keistoka. Užsikempinė čia kažkur. Keturi skuodai liko, kebra, einam link vino. Geriausias runa šiandien. Bet literally turėjom, antro vieną susišaudimą turėjom. Tai ką, pana grįžo ar negrįžo? Parašykite jai paėmą. Tik aš eisiu pačekint, kas ten duris krapštė. Toks versas buvo. Nes aš pirmas kambarys prie durų, tai man visai girdisi. Nes miegamasis yra, tipo, kaimynų ten vaikų kambarys arti, tai ten nedariau stream kambario. Aš nemanau, kad mums būtina čia eiti labai, taip, rizikuoti. What the fuck, du skuodai liko. Sunkios misijos. Kažką kažkur girdėjau, hebra, įtemkit ausis dabar. Ar imsim kiek procentų, hebra, kas čia gambler ir kas, kiek procentų, kad Specs'as laimė. Plėt, nu piso suka ant vaizdo. Apsimokė L-Star, imčiu, nes scout'as jau useless yra, žinokit, tame bairis. Neikit, jie ten užtrepinti yra, na, kumų ten lysti. Tiesiog dar vienas kvodas kažkur tai atsargiai. Jie pamatys, kad čia veiksmas gali iš nugaros ateiti. Reikia pushint.
Kaip nors, jie hilinas girdžiu. Vienas down, vienas down. Aš tas įhylin noriu, sorry. Šiaip reik fightin, mes jau viskas paskutiniai. Kas tau ten, blėt? Lip kažkur už šoną, eik. Oi, blėt. Gali tu ateit normaliai. Kur jis ten, blėt, nuėjo, čivakas? Nu mirs dabar, blėt, hilinant. Nu blėt, seni, ką tu žiūri? Nugara, nakui. Visis tau heal misija užsiciklinės švakas. Oi, vat, atheilinu šitą bičią. Nu tai davai, kerinkit dabar. Okei, okei, viso, šunoliai. Šunoliai, double fire'as iš nugaro. Seina, viso, gerai, viso, malonės, okei. Aš atsiem žodžius. Bet ta visa misija, tipo, kad išgelbėta bičią mane taip serzina. Jis ten mirė kažkur apačioj. Tas kitas ten portalų pridėliojo, tipo jį ištraukė, aš gal, net, nu, tiesiog fightas buvo, jie tiesiog sugalvojo, nežinau, jie net įdomiau sugalvojo, sako, davai speksui nelaimim paprastai, laimim kažkokiu crazy būdu, tai va, aš vis tiek daugiausiai damage'o turėjau, jūs ką sakeriai, aš vis tiek daugiausiai damage'o turėjau, nors ir kilų negavau. Ar tai super ar paprasta? Paprasta, aš pirkau ją gegužę balandį, dar nebuvo superio tada, tai va, turim goldą? Ne, neturim goldo. Fuck, reik dar žaist. Reik dar žaist. Jūs pasiliekat, toliau būsinamės. Dviesa, geras kozas, kažkas norit žaist. Oriženikas, JustPex, tvarot. Tvarot, tvarot, galite invite numes. Galim žiūrėt, kas Twitter'o squad'e vyksta. Jeigu kažkas kažką posins, jas gaus.